Vienas dalykėlis. Kaip ten. Paskutinį kartą plaukiam užpraeitą vasarą. Seniai jau bemačiau aš jį. O kur raktelis? Nėra. Gal čia? Nėra. Galbūt mano šiukšlinėlė. Čia panašu į raktelio dalį. Čia irgi panašu kažkas nuo laivo. Bet raktelio tai aš nematau. Jeigu ko nors nežinai, klaus pas žmoną. Sako džipė. Čia gyva. Dabar čia pabandom. Kažkas vyksta. Pabandom dar kartą. Manau, kad mes jau plauksim. Ką turim čia? Smart metering device. Žiūrim, ką turim. Uh! 25, beveik 30 litrų. Vos nepilnas bakas. 2 metų senumo benzino. Šitą kriaušę padarytą iš medžio. Na, dar pabandysiu aš jį va šitaip. Ne, jau nebebus tinkamas naudoti. Ką mes čia turim? Atrodo kaip įprastai. Lendam į kitą laivelį. Aišku, čia smagiau, bet plauksim su ano. O čia mes turim... Tadam! Naują kriaušę. Nutraukiau žarnas, kriaušė va. Nieko gero. Nelaiko visiškai adata karbiuratoriaus viršutinio. Pirmas bandymas pataisyti. Nepadėjo. Biškį praardžiau.
Pabandžiau, tai atrodo, kad laiko, bet va čia va buvo toksai filtriukas savo mažiukas ir jį turėjo prispausti va tokią va tarpinę. Ta tarpinė kažkokia tai man labai juokinga. Greičiausiai va per čia ir bėgu. Nes jeigu taip pažiūrėt, tai va čia va tas kraštas va šitas va ir buvo neprispaustas. Čia va matosi spaudimo žymės va čia. O šičia jisai neprispaustas buvo. Tokie skaičiai yra. Vis tik tai bandžiau pūst, į plūdę dar turi eigos čia ir uždaro tą adatą, tai turėtų būti viskas gerai. Galima surinkti. Amerikietiškas varžtas, kažkiek ten kažkelintųjų colio. Tai čia dabar reikėtų vat štai tokios tarpinės, išorinis 35, kažkur tai. Ir storis jos buvo apie 1,4. Nežinau, nebent iš paranito galiu padaryti. Gal bus gerai. Manau, kad gerai. Pasiruošęs.